Polybet. Lažybos, lošimo automatai. Eurolygos diena jūsų ekranuose. Kęstas Rimkus, Donatas Urbonas iš Olibet sporto baro Vilniuje pasitinkame Kauno Žalgirio rungtynę su Berlyno Alba. Žalgiriečiai išvyksta į Vokietiją ir bandys nutraukti tą keturių pralaimėjimų seriją. Žalgiris pastarąjį kartą tiek daug kartų Šaro eroje pralaimėjo tik tais pirmąjį jo pilną sezoną, kai Žalgiris nepateko atkrintamąsias varžybas ir praėjusį sezoną, kai patekti atkrintamąsias varžybas, vėliau reikėjo stebuklingo sugrįžimo. Kęstai, kai mes kalbame apie keturis pralaimėjimus iš eilės, kokios pirmos svarbiausios išvados tau lenda ir kaupiasi mintise bandant paaiškinti tuos keturis pralaimėjimus iš eilės. Jeigu žiūrėtume į praeitį, ar ne, ir ne ateitį, nes man atrodo, ateitis yra svarbesnė, turint omeny tai, kaip Kauno Žalgirio krepšininkai susidoros su kylančia įtampa, kylančių tarpusavio santykių aiškinimas, ir tikriausiai jisai jau gal prasidėjo su Šarūnu Jasikevičiaus spaudos konferencija, su raginimais nuleisti galvas, bet aišku, apie išspręsti problemas būtina ir Žalgiris jas bando spręsti. Naujoj pirkiniu, Casey Riversas atvyko į Žalgirį ir sužaidė visai neprastą mačą pirmą LKL čempionate. Kokios didžiausios bėdos mes tikriausiai galime kalbėti, jeigu imtume atskirų žaidėjų pasirodymus. Pagal plius minus rodiklį, pats prasčiausias buvo Aleksas Peresas ir jo komandai nebėra. Vienas blogiausių buvo Artūras Milaknis ir galvoju, Casey Riverso įsigijimas galbūt irgi bando spręsti kažkiek tai tą problemą, pagerinti ko gero atakas, tritaškių pataikymą, dvitaškių pataikymą, kaip tu manai, ar tai suveiks? Aš nesu tikras, ar tai susiję su konkrečiai su Milaknio pliusais ir minusais. Pagal beje mano turimą statistiką, Milaknis nėra minusinis. Jis yra maždaug žmogus arti viduriukų, ar tų kitų krepšininkų yra labai daug. Pagal teigiamus rodiklius labiausiai galbūt galima išskirti tik tais Volkupą, Grigonį ir Ulanovą. Bet be abejo, Case Riversas yra aiškus polimo plano žaidėjas ir neperkamas dėl kažkokių gynybinių sugebėjimų. Ir tai yra pakankamai panašus pobūdžio žaidėjas kaip Artūras Milaknis. Todėl galbūt Šaras iš tikrųjų kažkiek reaguoja į jo netenkinančią Artūro Milaknio formą. Bet Case Riverso pirkinys man patinka tuo, kad Žalgiris turi akivaizdžią problemą, kai puola prieš varžovų susikeitimo gynybą ir jiems trūksta tų žudikų, tų sunkių metimų autorių, kurie galėtų vienas prieš vieną apsižaisti priešininkus. Turiu pripažinti, kad Kauno Žalgiris Šaro eroj turbūt neturėjo dar nei vieno tokio techniško vienas prieš vieną žaidėjo, koks yra Case Riversas. Šaras dar neturėjo tokio patyrusio ir tokio kalibro krepšininko kaip Case Riversas. Per tuos trejus metus galim prisiminti Beną Udrichą, bet Beną Udrichas daugiau negu dešimtmetį tuo metu žaidė NBA. Grįžo į Europą, pirmą kartą žaidė Žalgiryje Europoje po tos ilgos pertraukos ir jam reikėjo dar daug laiko pristaikyti. Šiaip buvo ilgai nežaidęs beveik metus. Būtent, Case Riversas yra pasiruošęs. Jis yra Eurolygos čempionas, praėjęs daug gerų trenerių kaip Paskalis, kaip Pešičius, kaip Pablo Laso klubai, kaip Realas, Bayernas, Panathinaikosas. Puikus CV ir jis yra tas žmogus, kurio, manau, ilgai laukti nereikės, svarbiausia, kad jis gali pataikyti ir, manau, tose situacijose, kur Žalgiriui labai trūkdavo tų taiklių metimų, matysim dažniau aikštėje Case Riversą, jeigu varžovai, stums Žalgirį tas situacijas, kur tiesiog reikės individualaus meistriškumo. Kaip tu manai, apie kokį minučių kiekį mes galėtume kalbėti ir ką jis turėtų keisti, vėlgi tai tikriausiai bus žaidėjas, kuris šiek tiek nukirps Artūro Milaknio ir Edgaro Ulanovo minutės. Pats galėtų žaisti apie 15 minučių, aš taip spėjau. Pradžiui gal net ir mažiau, visai galėtų būti. Manau, kad Casey bus rolinis žaidėjas, žais įsivažiavęs po 15, galbūt 20 minučių. Jis galim, tikiu, kad kamšyti kelias spragas. Tarkim, Artūrą Milaknį pakeisti trečioj pozicijoj. Jeigu Grigonis turės problemų dėl savo mislingos traumos, tai laisvai galės žaisti tas antrojo numerio minutes. Jeigu Lukui Lekavičiui, Tomasui Volkupui nepavyks užkurti polimo variklio, Case Riversas gali laisvai žaisti kamuolį. Teko matyti į Sevilijoje, tai jis ataką gali pradėti kaip trečias numeris kampe laukiantis perdavimo ir metimo į krepšį. Ir po atkovoto kamuolio polime staiga Case Riversas gali persitransformuoti į žaidėją. Tai labai universalus krepšininkas, kuris būtent daugiausiai pridės polime. Ir tų minučių, manau, atsiseks nuo kiekvienos pozicijos. Ar gali žaisti ketvirtoj pozicijoje, nes vėlgi Nigelas Hayesas, jo rodikliai irgi kol kas yra vieni prastesnių, pagal plius minus santykiai ir aišku pagal dvitaškių ir tritaškių taiklumą.
Labai sunkiai tai įsivaizduoju. Jis gali turbūt ketvirtoje pozicijoje žaisti tiek, kiek žaisdavo Artūras Milaknis. Jie atsimenu, gal ten žaidusi per tas 10 minutinių 5 minutės kokias nors. Jeigu Žalgiriui reikia staigiai užpulti, rizikuoti, žaisti vabanką. Ir jeigu varžovai žaidžia tai variantas. Žemesnių penketų ir galbūt gynyboje gali keistis Keisi Riversas su kitais, jis pakankamai tvirto sudėjimo, todėl situacijose, jeigu varžovo ketvirtas numeris negali žaisti nugarą į krepšį, manau, kad Keisi Riversas galėtų sužaisti ketvirtoje pozicijoje, bet turbūt Šaras jam numatęs yra kitas užduotis. Ir susitinka dvi lygios komandos, po tris pergalės dabar abi dvi turi, bet Berlyno gretos išretintos traumų. Kaip tu galvoji, koks tas santykis, kas čia turėtų būti favoritų? Aš bijau skelbti kažkokius favoritus. Favoritas Žalgiris buvo prieš Cirveną, prieš Olympiakosą, mano akimis favoritas buvo prieš problemų kamuojamą trenerį pakeitusi Panathinaikosą. Ir aš tikiuosi Žalgirio reakcijos, nes manau, kad tie Žalgirio pralaimėjimai turėjo suduoti per ego. Patiko Šarūno Jasikevičiaus žodžiai, jis pasakė, kad na, daugiau jo žaidėjai ir treneriai niekas iš Žalgirio nebevaikščios Kauno gatvėmis pakeltomis galvomis, vaikščios dabar vasalė, kitur, pakampiais, kitur dabar kažkur aplink Akropolio, galbūt kampus kažkur trintis aplinkiniais keliais. Ir manau, kad ne tik žaidėjams tai sudavė per ego, bet pavyzdžiui Šarūno Jasikevičiui. Atsiminkim, kam jis pralaimėjo. Pralaimėjo PAO, kuris atleido trenerį ir pastatė, sakykime taip, antrą trenerį. Pralaimėjo Zvezdai, kuri turėjo daug problemų. Traumuotus krepšininkus, traumuotus svarbius žaidėjus. Atvažiavo su tragišku puolimu, bet vis tiek sugebėjo išsivežti pergalę su 61 taškų su antru treneriu. Tas pats Olympiakosas, ar ne, kiek problemų jis buvo skandinamas ar gramzdinamas žemyn, bet Šaras pralaimėjo kovą Kemzūrai ir jo komandai, tai manau, kad aš labai tikiuosi Žalgirio reakcijos ir įdomu, kokia bus ta reakcija puolime ilgainiui. Man įstrigo Šaro žodžiai, kad jis tiki sistema ir jis mano, kad su Žalgirio puolimo organizavimu nėra problemų. Ir bandžiau pakapstyti statistiką ir iš tikrųjų, nors pats Šaras sako, kad skaičiai dar pasako ne viską, bet skaičiai rodo, kad Šaras iš dalies yra teisus matydamas tokį rezervą. Pagal sukurtų gerų metimų galimybės, pagal tuos metimus, kurie yra ne per rankas, varžovai esant toliau nuo žalgiriečių, Žalgiris susikuria tokių atakų 11,3 karto per mašą. Daugiau susikuria tik CSKA. Problema ta, kad Žalgiris pataiko tik 4,3 tų metimų. Ir tie, reiškia, kad per rungtynes prameta maždaug po 7 gerus metimus. Ką tai reiškia? 7 geri metimai yra nuo 14 iki 21 taško. Tai yra labai didelis taškų skaičius, kurio galbūt pritrūko Kauno Žalgiriui. Ir manau, būtent tai Šaras turėjo omenyje, sakydamas, kad na, su puolimo, su kurtom galimybėm, kad ir kaip mums nesižiūri tas puolimas, viskas yra gerai, nes tiesiog Žalgiris nepataiko. Ir iš tikrųjų yra daug žaidėjų, kurie na, nepataiko iš gerų situacijų ir galbūt Keisi Riversas bus vienas tų atsakymų, kuris padės gelbėti šią statistiką. Aš net galvoju, kad jis gali duoti teigiamą tokį impulsą supurtant šiek tiek komandą, kuri mato, kad štai, tarkim, nepritapęs Aleksas Peresas išvyksta, vadovybė daro sprendimus, nori keisti, atvyksta patyręs amerikietis, kuris iki šiol neturėjo jokių ten problemų savo buvusiuose klubuose, geri atsilipimai, kiek teko kalbėti su Cirvenu Zvezda vyrukais, Billy Baronu arba Mohamedu Faye, kurie žaidė praėjusį sezoną su Riversu jie, ir taip pat Luku Lekavičium, kuris dar anksčiau žaidė Atenose kartu su juo. Visi atsiliepė apie jį šiltai ir teigiamai, pabrėždami, koks jis yra profesionalas ir geras krepšininkas, patikimas snaiperis. Jis yra geras, uždaras vyrukas, šeimo žmogus, dėl charakterio savo kažkokių didelių problemų neturėjęs. Galbūt kažkada turėjo labai stiprių ambicijų žaisti NBA ir galbūt nuvertino Eurolygos krepšinį, bet na, pamatęs jo lygį, turbūt įsitikino, kad tai yra labai aukšto lygio turnyras. Žalgiris yra 14 klubas jau ambicijos žaisti NBA tikriausiai seniai nublukusi. Kiek domėjausi, tai nėra problema Keisi Riversą. Tiesiog galbūt taip su situacija susidėliojo, kad jam teko keisti tas komandas. Vienintelis dalykas, kuris galbūt neramina dėl Keisi Riverso, tai yra jo forma. Atsiminkim, po dviejų sezonų PAO, 2018 metais jis persikėlė į Italijos Emilijos Režio klubą. Na, tai jau yra žemesnis lygis iškristi iš Eurolygos paveikslo. Baigė sezoną Belgrado Cervena Zvezda klube, padėjo jam laimėti Adrijos lygą, Serbijos lygą, bet teko girdėti, kad na, bent jau vietiniai serbai, kolegos, kuriais kalbėjau Serbijoje, tai jie sako, buvo nusivylę Keisi Riversu. Jie bandė pasakoti, kad ir Cervena Zvezda žmonės buvo gan nusivylę Keisi Riversu. Ir Sevilijui, kuris pradėjo sezoną su maždaug 10 taškų 2 rezultatyvumo perdavimo vidurkiu. Na, bet jis paskutinis buvo Ispanijos čempionate ir irgi Sevilijos žmonės, kiek teko bendrauti su jais, sakė, kad na, Keisi nėra geriausios sportinės formos, iš jo irgi tikėjosi solidesnio žaidimo prieš varžovus, kuriuos
reikėjo įveikti ir man dar teko girdėti, kad jis turėjo dar atėjo Panaikos klube tokią trumelę, dėl kurios turėjo gan blankę antrąją sezono pusę ir tai yra kažkoks labai keistas sindromas, kuriame organizmas reaguoja į savo savo organizmo funkcijas, priimdamas tai kaip kažkokį svetimkūnį ir pradeda jį atakuoti. Teko girdėti, kad tas organizmas atakavo jo petį ir būtent dėl jo peties krito jo pataikymas. Panathinaikos jis pataikė tik 36% tritaškių, nuvažiavęs į Italiją irgi jo pataikymas siekė tik 36% ir tai nebuvo tie skaičiai, kokiais jis pasižymėdavo anksčiau. Aišku, rungtynės su Dzūkija parodė, kad 5 tritaškiai nuodai kažkur dingė. Turbūt per tuos 5 tritaškius tuos nuodus išgarino. Paskutinis akcentas, Casey Riversas tikriausiai dalį savo žaidimo laiko žais prieš Roką Giedraitį, Berlyno Alba lyderį. Jeigu būtum Žalgirio vadovas, kurį žaidėją šiaip vasarą turėdamas galimybę rinktis, nežiūrėdamas į tai, kad Rokas turi ilgą metį kontraktą dar su Alba, kurį žaidėją rinktumės? Tarp kokių? Roką Giedraitį ar Casey Riversą? Aš manau, kad žiūrėčiau, kokią situaciją su lietuviais turimais komandoje, kiek jų yra, kokia jo lygio. Vienintelis dalykas, dėl ko aš abejoju dėl Roko, tai kad nesu ar tikras, ar jisai tinkamas žmogus Šaro sistemai. Ir Rokas dar pats turi įrodyti nemažai daugeliui, kad jis gali būti vaidmens žaidėjas, gali būti griežtų rėmų žaidėjas. Šaro sistema yra griežta, Rokas Alboj žaidžia pagal pasiūtusį ispanišką krepšinį. Todėl man atrodo, kad Šaras pats galbūt rinktinusi Casey Riversą, nors teko girdėti, kad Birot Žalgiris domėjosi Roku Giedraičiu, koks tas dėmesys buvo rimtas, vėlgi čia klausimas, bet čia iš tikrųjų sunkus klausimas. Ant popieriaus atrodo, kad Rokas Giedraitis be jokių abejonių, bet žinant Šaro sistemą, būtų didžiulės svarstyklės. Taip, na, aš rinkčiausi Roką vien dėl to, kad labiau kylantis žaidėjas Casey Riversas tikriausiai labiau besileidžiantis. Bet tikėkime, kad šį sezoną jis dar pravers ir pravers labai komandai Berlyne. Ir tikėkime, kad Žalgiris nutrauks tą pralaimėjimų seriją. Olibet. Lažybos lošimo automatai. Eurolygos dienoje Olibet atstovas Justas. Justai, prieš paklausdamas standartinio klausimo, pasidomėti norėjau, kaip Žalgirio galbūt galimybės dabar vertinamos patekti atkrintamąsias varžybas, ar labai jau krenta ir keičiasi tos tikimybės, kad žalgiriečiai pateks į top 8? Žalgirio galimybės patekti top 8 ir prieš sezoną nebuvo vertinamos per nelygų aukštai, tai dabar tos tikimybės yra jau ta prasme toks labiau kalbamas teorinės, Žalgirio ta vieta galutinė labiau prognozuojama 14-13, negu kalba, kad eitų apie aštuntuką, tai čia kažkiais procentais dabar minėtis nenoriu, aišku, prisėmė ir praeitą sezoną, ilgai išnekėjau, kaip jokių šansų visiškai nebėra, tai dar čia toli gražu ne ta situacija, kiek dar liko rungtynių 24, tai čia viskas gali keistis, bet faktas taip, ženkliai sumažėjo šansai žengti priekį ir tai natūralu, 3 pergalės, 7 pralaimėjimus. Kad tie šansai gerėtų, reikia nugalėti Albą, kas čia, kokie skaičiai svarbiausia? Tai iš tikrųjų labai skirtingos komandos, visiškai skirtingos, skirtingai žaidžiančios, labiausiai vėlgi atspindytas taškų skaičius rungtynėse, kai Žalgirio rungtynėse vėl čia turbūt kartojas, bet 151 taškas, Albos rungtynėse 175 taškai. Tai yra daugiausiai praleidžianti taškų komanda visoje Eurolygoje, net 4 kartus jau šiame sezone praleido 100 ir daugiau taškų iš 10 rungtynių, tai yra labai daug, tik neaišku, ar tas stringantis Žalgirio puolimas to pasinaudos. Dar tarp didesnių skirtumų paminėčiau tritaškius. Alba visiškai savo krepšinį grindžia tritaškiais, jie berods 2 ar 3 išmestais tolimais metimais, kad atsilieka nuo pirmaujančios Maskvos CSKA visoje Eurolygoje. Tačiau jų ir taiklumas geras, jie yra tarp pirmų 5 geriausiai pataikančių komandų, kai Žalgiris yra visiškai pabaigoje Eurolygoje pagal ir išmestus metimus, ir pagal jų taiklumą. Tačiau Alba pirmauja ne tik pagal tų metimų skaičių, tačiau ir pagal procentą, kurį leidžia varžovami mesti tų tritaškių. Jie nemoka kaip ir gintis, tai čia ar naujasis Žalgirio pirkinys padės pasinaudoti situaciją, nežinia, nes kol kas Žalgiris tikrai nebaudžia varžovų iš toli. Dar paminėčiau kaip skirtumus, tai Alba yra iškovojusi tik 3 pergalės ir visas jas prieš varžovus, nuo kurių Žalgiris pralaimėjo, tai vėlgi kažką sakyti, ar tai bus palankus varžovas ar ne, nežinau, jie neįspūdingai ir Vokietijai nedominuoja, ten 4-5 turi tų pralaimėjimų. Tuo įdomiau, ar ne? Pagrindiniai rodikliai yra 3-3, ir Žalgirio 3 pergalės, Berlyno komandos 3 pergalės, Šauk. Prognozės yra tokios, kad pagal tikimybės nėra favoritų šiuose rungtynėse 50-50, na, šiai dienai, kai kalbam, šiai minutiai,
vienas procentas daug maž yra Albos naudai, tai yra vieno taško persvara prognozuojama. Dar niekad nebuvo Žalgiriui žaidžiančiame sezone prognozuojamos tokios rezultatyvios rungtynės, tai aišku faktas dėl to, kad toks priešininkas, tai turėtų būti 164 taškai rungtynėse, kas visgi yra 11 mažiau negu šiaip Albos vidurkiai. Ir aš nebenoriu spėlioti, kaip Žalgiris sužais. Geriau einam prie savo žaidimo, ten smagiau. Ne, palauk. Ar tu esi tas vienas balsas, kuris lemia, kad svarstyklės į Albos pusę? Aš nebematau kažkaip Žalgirio laiminčio, bet nenoriu sakyti tos prognozės, tai nesakysiu, bet nematau Žalgirio laiminčio. Man atrodo, supratom, ar ne, ko nori pasakyti. Kaip jūs nori, taip supraskit. Einant prie mūsų žaidimo, gal yra kažkokios tikimybės, koks gali būti Roko Giedraičio rezultatyvumas prieš Lietuvos komandą? Roko Giedraičio visada tie pasiūlymai eina pagal ir jo pelnomų taškų vidurkį, tai... Faktas, kad tie taškai keičiasi ir tie ant rungtynių dieną juda, ir, bet tai bus 12-13 taškų pasiūlymas. Tai mes ir bandysim patys nuspėti Roko Giedraičio rezultatyvumą. Kolegos, šanom, jūsų spėjimai, kiek Rokas Giedraitis įmės į Žalgirio krepšį? Tai jūs, tai žinant jūsų pomėgius, tai turbūt spėsit tokius 28, kad įmės prisiminu šią praeitą savaitę. Aš manau, tokias kuklesnės rungtynės suloš Rokas Giedraitis, bet žemiau vidurkio nebus, nes lietuviai prie Žalgirį, kaip taisyklė, lyg ir sužaidžia neblogai, tai aš tokį tą negražų skaičių sakysiu 13 taškų, kad pelnys Rokas Giedraitis. Jeigu leidžiasi man spėti antram, aš manau, kad Rokas bus supančiotas Žalgirio Šarūno Jasikevičiaus gynybos, jis galba taip nebegalės tiek daug bėgti ir lėkti ir mesti tiek daug taškų, aš sakau, kad 9 taškai Roko sąskaitą. Galvoju, Rokas sužais geresnės rungtynės negu su Olympiakos, sunku įsivaizduoti jį vėl renkantį ten po 4 taškelius su vienu metimu iš 7 pataikymų. Galvoju, Žalgiris jį galbūt pristabdys, bet kažkokiu būdu, kad ir koks ten procentas bebūtų, Rokas sumes kokiu aplink 14 taškų. Tai ką, linkim sėkmės Giedraičiui, bet nelinkim sėkmės Albai. Olibet. Lažybos, lošimo automatai. Kauno Žalgiris sutinka Berlyno Albą ir neapsigaukite žiūrėdami į šią komandą. Pirmiausia, neapsigaukite dėl jų pergalių ir pralaimėjimų santykio. 3-7 lyg ir situacija komplikuota kaip Kauno Žalgiriui. Bet siūlau pasižiūrėti jų tvarkaraštį ir tie varžovai, prieš kuriuos Alba pralaimėjo. Na, daugelis jų yra iš pirmo aštuoneto. Neapsigaukite vertindami Albą kaip Vokietijos komandą, nes iš esmės Alba yra šokdinama pagal ispanišką krepšinio ritmą. Ir Alba vadovybės branduolį sudaro ispanai ir vyriausiasis treneris Aito Garcia Reneses yra labai garsus Ispanijos krepšinio specialistas ir iš esmės visas Albos štabas yra suburtas iš Ispanijos ir žaidimas, kurį demonstruoja, yra visiškai ispaniško krepšinio filosofija. Kestai, kas tau labiausiai stringa apie šią komandą? Iš tikrųjų, tas greitas pašėlės krepšinės, kurį diktuoja, kaip be būtų keista, visai ne toks pat jaunatviškas greitas treneris, bet pats vyriausias Eurolygos strategas. Renesas su gruodį, su 73 metai, lyginant su Svetislavu Pešičium, jis jau yra gerokai vyresnis keleriais metais. Ir dar įdomu tai, kad jisai tik tai prieš dviejus metus paliko savo Ispaniją, kurio buvo, aišku, žinomas kaip įvairių klubų treneris, daugiausiai dirbęs Barcelonoje, beje, Šarūnas Jasikevičius vienu metu buvo tarp jo auklėtinių. Ir su Barcelona laimės daugiausia 9 titulai Ispanijos čempionate jo sąskaitai. Ko trūksta jo karjerui, tai Eurolygos trofėjų, trūksta laimėtų finalų. Jisai netgi iš dalies kartais pavadinamas to loseriu, nes finalai vat, jam nesisekdavo. Kaip beje, nesisekdavo ir Berlyno Albai per pastaruosius 3 metus. Berods 3 svarbus finalai ir Europos taurės varžybose ir Vokietijoje ir jie buvo pralaimėti. Dar grįžtant prie trenerio, praėjusią vasarą jis turėjo tam tikrų bėdų, pasidarė akies operaciją, mėgsta fotografuoti, tokia įdomi detalė, kadangi yra dirbęs su Šarūnu Jasikevičiumi, yra šiek tiek pasisakęs apie jį, kad tai yra sprokstantis žaidėjas, toks pat yra ir treneris, jam Jasikevičiaus asmenybė yra įdomi, bet pats Renesesas visiškai kitokio stiliaus treneris, kaip mes jau sakėme, ne gynyba, o puolimas yra jo variklis.
Ir dar įdomu, kiek ilgai jis gali dirbti, būdamas 72 metų šiuo metu. Jisai dar kol kas sako, kad aš neturiu plano, kada baigsiu karjerą. Kalbant apie tą trofėjų badą, manau, jis dar ilgai nesibaigs, ar ne, Alba per niekur negali pretenduoti Eurolygos čempionų titulą. Ir žvelgiant į jų situaciją, rezultatas 3-7 iš tikrųjų yra pakankamai normalus, nes didysis tos komandos brandulys pernai dar žaidė Europos turėje. Taip kad tai komandai dar labai daug ko siekti, labai daug kur augti. Pakankamai jauna komanda su žaidėjais, kurie dar tikrai bando prasimušti tą elitinį Eurolygos lygį. Bet iš kitos pusės tai išėjo visai naudai Rokui ir Giedraičiui, kuris turėjo pasiūlymą vasarą keltis pas Liną Kurtinaitį į Maskvos srities Chimki klubą. Ir manau, kad jis labai teisingai pasielgė likdamas Alboje. Ir nors jo statistika atrodo įspūdingai, ar ne? Na, šiek tiek rodikliai dabar krito, lyginant sezono pradžia, bet 13,7 taško, 54% dvitaškių, 38 tritaškių, 14 naudingumo balų. Tik jisai rezultatyviausias ir naudingiausias Berlyno komandos žaidėjas. Būtent ir sprendimas likti sistemoje pas trenerį, kuris jį puikiai pažįsta, pas komandos draugus, su kuriais jis jau yra susižaidęs, pagavęs puikų ritmą, kiek teko girdėti, Alba yra labai šeimyniška komanda, pernai tas visas brandulys susiklijavo ir labai smagu, kad tas pats brandulys liko žaisti Eurolygoje. Giedraičiui atvėrė galimybę žaisti tame aukščiausiame lygyje, aukščiausiu lygiu. Teko lyginti, tarkim, lietuvių Eurolygos debiutantų statistiką sezono pradžioje ir Roko Giedraičio numeriai atrodė įspūdingai, nes už jį Eurolygoje iš lietuvių nuo 2000 metų efektyviau ir geriau buvo debiutavę tik 3 žaidėjai. Ir mes kalbame apie tokius krepšininkus kaip Arvidas Masijauskas, Ramūnas Šiškauskas ir Linas Kleiza. Dėl to labai smagu matyti Roką gerai žaidžiantį, turint omeny, kad jisai pravers ir Lietuvos rinktinį vasarą. Galvoju, kad ta atsakomybės našta, ko gero, nuo jo nuimė vėlgi treneris Renesasas, kuris yra treniravęs ir tą patį Marių Grigonį. Ir tiek iš Marijos Grigonio, tiek ir iš Roko Giedraičio esu girdėjęs, kad šis ispanas pasižymi tuo, kad jisai be proto inteligentiškas ir ramus. Jo faktiškai niekad nepamatysite rėkiančio, keliančio balsą. Jo darbo principai yra priešingi Šarūnui Jasikevičiui. Beprotiškai pasitikėjęs ir savo žaidėjais. Kai kalbam apie Giedraitį ir galvojam, prisiminam, kad Lietuvos rinktinėje nekildavo nuo suolo, net Vilniaus rytais nebuvo galbūt toks efektyvus, net negalvojam, kad jis gali būti toks efektyvus, kokio jis tapo. Reikia pripažinti, kad Rokas gauna didžiulę laisvę ir mes kalbėjom, ar jis galėtų žaisti Žalgirį. Čia yra didžiulis klaustukas, kurį iš tikrųjų kelia NBA komandos atstovai. Vasarą Rokas Giedraitis turėjo pasiūlymų vykti į NBA vasaros lygą, jį ten norėjo matyti bent kelios NBA komandos. Rokas jokais pasakė, net ne jokais, Rokas rimtai pasakė, kad yra per senas NBA vasaros lygos iššūkiams. Aš tada pagalvojau, Rokai, mes vienodo amžiaus, tai aš irgi pradėjau jaustis pakankamai senas, ar ne? Jeigu aš dabar gaučiau vasaros lygos pasiūlymą, tai lėkščiau net negalvodamas. Na, Rokas pasirinko Lietuvos rinktinę, reikia pabrėžti, kad tas laikas būtų susikirtęs, todėl jis susidėliojo prioritetus taip, kad pasirinko Lietuvos rinktinę stovyklą, bet NBA dėmesys iš tikrųjų yra ir jis yra didesnis negu mums atrodo. Teko girdėti, kad kai kurios NBA komandos rimtai svarstė galimybę jam pasiūlyti tą dvišalį kontraktą su labai minimaliu žaidimo laiku galbūt NBA, su daugiau progų pasireikšti G lygoje. Kiek žinau, Roko Giedraičio stovyklos tokios pasiūlymo sąlygos nelabai tenkino, tai yra žmogus, kuris norėtų eiti tiesiai NBA. Ir NBA skautai jį ten mato. Pirmiausia, mato dėl greičio, yra be galo greitas žaidėjas, to mes įsitikinam Vilniaus Lietuvos ryte. Jis taip pat yra labai taiklus žaidėjas, jo metimas yra labai staigus ir gali jis pataikyti iš tolimiausių nesuvokimo distancijų ir tai vėlgi yra dvi labai svarbios savybės, kurios tinka NBA. Bet būtent Alboje, būtent Eurolygoje, Žalgirį, galbūt ateityje ar bet kuriame klube, NBA skautai nori pamatyti, koks yra Rokas fiziškesnėme krepšinėje. NBA skauto akimis jis yra dar per minkštas krepšininkas. Jis yra atletiškas, jis gali skristi virš lanko, bet tas atletiškumas nevirsta fiziškumu ir kai jis susiduria su fizišku varžovu, Rokui žaisti yra labai sudėtinga. Kai Rokas susiduria su kažkokiam atvirštom minutėm, Rokui sunku per tą laiką atrasti save ir išlikti efektyvu. Taip kad tai yra didėjai klausimai, kuriuos kelia NBA klubai ir na, turbūt tik nuo Roko tobulėjimo priklausys, ar kitą vasarą jis gaus NBA klubo pasiūlymą jau su garantuota sutartimi. Linkime, kad gautų, bet šiaip Rokas yra tarsi Berlyno komandos iliustracija. Puikiai puola, štai su gynyba yra tam tikrų subtilybių. Kita vertus, Rokas nėra vienintelis Berlyno komandos žaidėjas, kuris moka atakuoti Martinas Hermansonas. Jis yra Islandas rezultatyviausios Vokietijos lygoje. Taip pat Lukas Sikma, buvusio NBA žymaus krepšininko sūnus, dabar antras pagal naudingumą Albui. Kiek teko girdėti, Lukas Sikma buvo Kauno Žalgirio kandidatų sąraše, taip kad galite irgi įsidėmėti šį krepšininką, kaip jis stebėsit. Ir jo polimo universalumas, jo gebėjimas matyti aikštę, dalintis kamuoliu,
turėtų turbūt jums parodyti ir įsitikinsit, kodėl jis buvo Žalgirio radare. Taip, bet jisai turi irgi ilgalaikę sutartį su Berlyno komanda ir čia gali būti problematiška vėlgi į vasarą, jeigu bus įvairios dėlionės jį perdėlioti. Kita vertus, kas ten žino? Mes dar neužsiminėme apie tai, kad Berlyno Alba šį sezoną turi labai daug problemų dėl traumų. Ir šį mašą jį pasitinka nukraujavusi. Pastarąją savaitę jie skaičiavo, kad 5 žaidėjų iš viso trūko dėl įvairių priežasčių, lygos, traumos. Ir tam buvo įsigytas ir serbas Bogdanas Radosavljevičius, kuris grįžta į komandą. Jau yra žaidęs Berlyne anksčiau ir tokia... Kiek skaičiau jo mintis prieš rungtynės, irgi buvo įdomu, kad vieną dieną jis išgirdo iš agento, kad jis tuo metu žaidė Italijoje, baigėsi irgi trumpalaikis kontraktas, jis išgirdo vieną dieną žinutę, kad Alba jo domisi, kitą dieną jis jau gavo patvirtinimą, kad jo reikia ir jis sako, ką, nu ką, aš sugrįžau, palindau po dušo, atsigaivinau, sukroviau daiktus ir išvažiavau į Berlyną. Dar po dienos jis jau debutavo Vokietijos lygoje. Jas užsiminė apie Sigmos kontraktą, kiek teko girdėti ir Rokas Gedraitis turi dar ilgalaikę sutartį, na, sakykime, ilgalaikę dar kitam sezonui. Trijų metų sutartis, jeigu neklystų, buvo pasirašyta. Faktas, kad dar kitam sezonui Alba yra įsipareigojęs ir tai yra viena iš kliūčių, kuri nepatinka NBA klubams. NBA klubai nenorėtų mokėti už jį išpirkos ir tas jo kontraktas su Alba apsunkina jo galimybės patekti NBA. NBA jis galbūt matomas vėlgi atsarginių suolo gale žaidėjas, bet jeigu tik tais gautų tokią galimybę, be abejo, Rokas turėtų jos kabintis. Ir kai galvoju apie Roką, prisimenu Mario Grigonį. Alba yra klubas, kuris na, tapo jam tramplinu aukštesnį lygį, tapo tramplinu į Kauno Žalgirio komandą. Ir atsimenu, sezono pradžioje Žalgirio arenoje teko net matyti kelis vokiečius ir galius, kurie atvyko pažiūrėti Žalgirio rungtynių, buvo įsidėję geltonus Grigonio marškinėlius, labai neįprasta spalva, bet Marius ten buvo tikrai labai mylimas, gerbimas, ten puikiai atsimenamas žaidėjas ir pats Marius sakė, kad iš tikrųjų metai Berlyne jam paliko didžiulį įspūdį ir Rokas ten pats nuvykęs tik tuo įsitikino. Beje, didžiulį įspūdį Rokui turėtų palikti rungtynės su Žalgiriu, nes ten laukiama labai daug Žalgirio ir galių. Teko domėtis, Alba klubas ruošiasi priimti maždaug 600 Žalgirio aistruolių, bet turbūt daugiausia tų žmonių yra žmonės, kurie kreipiasi dėl bilietų, pirko bilietus per Kauno Žalgirį. Aš net nebejoju, kad na, turbūt 100% dar tiek susipirko tos bilietus nesikonsultavę su Žalgiriu, atsimenu rungtynės pernai su Müncheno Bayernu, tai ten tūs ir gali Žalgirio su žalia apranga buvo ko gero daugiau negu 1000, galbūt net 1500. Skirtumas bus tik tas, kad Alba arena yra žymiai didesnė, ten renkasi apie 10-11 tūkstančių aistruolių, todėl galbūt... Ir dažniausiai jie užpildo tą areną. Būna labai smagi atmosfera, kiek atsimenu, ir per Europos taurės varžybos, kuriuose pernai jie pasiekė finalą, gavo tik nuo Valencijos. Tiek ir Vokietijos lygiai. Todėl ta Žalgirio aistruolių minia gali kiek paskęsti toje didžiulėje arenoje, bet vis tiek nenustebkite išgirdę Žalgirio pavadinimą skanduojama labai garsiai, efektingai, skambiai, nes tų žmonių ten bus tikrai daug ir sakau, bus labai įdomus renginys pamatyti Žalgirį žaidžiantį išvykoje ir sulaukiančio tokio palaikymo. Ir tikėkime, kad galiausiai rungtynių pabaigoje vokiečiai bus tylesni, ramesni, o kauniečiai triukšmaus ir švęs pergalę. Tai tiek Eurolygos dienoje šiandien. Kęstas Rimkos, Donatas Urbanas iš Olibės sporto baro Vilniuje. Žiūrėkite mūsų epizodus YouTube kanale Odangus sportas ir taip pat portale 15min.lt. Olibet. Lažybos lošimo automatai.